3. Lėsk, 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 lėsk. 100, dešinė 3. Dešinė 3 čia. 70, dešinė 2. Tramplinas, stop, tramplinas. 50, dešinė 3. Dešinė 3 toliau. Dešinė 3. Taip. Šigos, 50, kairė 3. Kairė 3. Ir kairė 3 laikyt. Kairė 3 ir toliau kairė 3 laikyt. Sekantis, va čia, laikyt. Gerai, 50, dešinė 3 pavojingas. Dešinė 3 pavojingas. Šigos, šigos varom visur. Šigos, varom, varom, varom. 70, kairė 3. Vidum, vidum. Vidum, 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 vidum. Dešinė 2. 70, kairė 2 mint. 100, kairė 2 mint. 100, tramplinas dešinė, dešinė 2. Tramplinas dešinė, galtoju, dešinė 2, 70, kairė 3, kairė 3, vidum, ramiau, 50, dešinė 3, 4, dešinė 3, 4, 3, 4, ramiau, ramiau, į ketvirtą perina, į kairė 2, dešinė 2 ilgas, dešinė 2 ilgas, važiuojam, tramplinas 150, tramplinas kairė 2 vidum eina, kairė 2 vidum, taip, tramplinas kairė 2 vidum eina, eina, jeigu žažyta, eina, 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 100. Kairė 2 eina, nebijok, kairė 2 eina. Eina, 70, dešinė 2 plus, 70 dar, dešinė 2 plus. Dešinė 2 plus, dešinė 2 plus, 50, kairė 2, kairė 2. 300, žiom, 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 kairė 2, varom, varom, varom. 300, matai. Dešinė 2 prie medžių, dešinė 2 prie medžių, 50, dešinė 3 neišleis. Dešinė 2 prie medžių, 50, dešinė 3 neišleis. Dešinė 3 neišleis, va čia, neišleis, ramiai. Neišleis dešinė 3, gerai. Kairė 3, stop, dešinė 4, stop, dešinė 4. Atsargiai. 100, tramplinas, už jo 100, dešinė 1. 100 dar, dešinė 1, į kairį 3. Dešinė 1, į kairį 3, vidum. Ramiau, į kairį 3, vidum. Į kairį 3, vidum, šiegos, šiegos, šiegos. 100, tramplinas, kairė 2, vidum, važiuojam. Kairė 2, vidum, 50, dešinė 2. Kairė 2, vidum, 50, dešinė 2. Lėta, su ko yra dešinė 2, 150, tramplinas dėmesio, 120 šikanas, už tramplinas 120 šikanas, iš dešinės, ramiau, iš dešinės, gerai, 100 tramplinas, toliau, 30 tramplinas dešinė, dešinė 2, dešinė, dešinė 2 čia, šiegos, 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 varom, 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 150, dešinė 2, į dešinį 2, dešinė 2 į dešinį 2, 300 tramplinas, jo 70, kairė 5. 70, kairė 5, stabdyk, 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 stabdyk. Gerai, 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 ramiai, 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 dabar prie pat, ramiai, ramiai. O, labai gerai. Dešinė 2, plius, į kairį 2, plius. Į kairį 2, plius. Kairį 2, plius, 150 šiegos. Leis, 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 o, gerai. 150. Kairė 2 ir kairė 3 pavojingas. Kairė 2, kairė 3 pavojingas bus. Kairė 3 pavojingas. Gerai, vėl kairė 2 ten, kairė 2, 30, dešinė, 3, 4, 3, 4, ir užsisuka, ir užsisuka, užsisuka, dešinė 4, ketvirtas, kairė 2, kairė 2, tramplinas, tramplinas eina, 120, kairė 3 ten, kairė 3, 3, tramplinas 50, dešinė 3, lėtas, lėtas, ilgas, lėtas, ilgas. 150, dešinė 3, vidum, dešinė 3, vidum, 30, kairė 4, dešinė 3, vidum, 30, kairė 4, neužsibok, neužsibok, kairė 4, kairė 4, kairė 4, 200, 200, matai, tramplinas, stop, dešinė 3, už tramplino dešinė 3, tramplinas, stop, dešinė 3, gerai, šeigos, šeigos, gerai, gerai, šeigos, šeigos, dešinė 3, 30, dešinė 3, kairė 2, 100, tramplinas, dešinė 2, vidum, tramplinas, dešinė 2, vidum, čia kartoju, ir vėl 100, šeigos, dešinė 2, vidum, 100, tramplinas, dešinė, 100, dešinė 3, lėtas, dešinė 3, lėtas, į kairį 2, lėtas, trojkė, į kairį 2, ir dešinė 2, 50, kairė 3, kairė 3, jo, šikos, šikos, varyk, ne, ne, nestabdyk, nestabdyk, kairė 1, 150, dešinė 1, 30, kairė 3, dešinė 1, 30, kairė 3,
Kairė 3 bus. Kairė 3. Taip. 50, dešinė 2. 70. Kairė 3 vidum. Kairė 3 vidum. 3 vidum. Dešinė 2, atsargiai, čia atsimenė tą vietą. Tramplinas, dešinė 3. Dešinė 2, atsargiai, tramplinas, dešinė 3. 100 kairė 2. Labai gerai suvažiavom. Gerai, ramiai. Be jokių čiūdų. Be jokių čiūdų. Jau, nu, ten, žinai. Viskas, manau, gerai. Buvo klaidelių pradžioj. Na, jo, bet... Nespaudžiu, aš biškį bijuoju, nes tas palaidas žvyrė. Palaidas, tai jo, jeigu ne vėžiai važiuoju, viskas. Jisai ne, nelaikė, o nekitai. Jau, tai mat. Ramiai, ramiai, ramiai. Tai. Dešinė du. Tramplina sekantis kairė. Važiuoju 50, kairė 2. Tramplina 50, kairė 2 šeigos. 50 tramplinas, dešinė 3. Už tramplino dešinė 3. Išėgos, vis tiek varom, jo. 100, dešinė 2 ir kairė 4. Dešinė 2 ir kairė 4, atsargiai. Kairė 4, atsargiai. Atsargiai. Nu, jau vienas vasėdė. 70, kairė 4 laikyt. Kairė 4 laikyt. Čia visa sekcija, atsargiai. Dešinė 4 vidum sukasi. Vidum sukasi ketvertas. Ketvertas. 30, kairė 4. Kairė 4 sukasi. Sukasi, dešinė 2, tramplinas eina. Eina, leisk vidu. Tramplinas eina. 100, dešinė 2 eina. Ir tramplinas. Dešinė 2 eina ir tramplinas, ir 100 eina. 100, tramplinas ir kairė 3. Tramplinas, jo, ir kairė 3. Iš karto? Gerai, kairė 3 ir... Gerai. 100, dešinė 3, vidum laikyt. Dešinė 3, vidum laikyt. Tramplinas. Taka, ne laikos. Kairė 3. Kairė 3. Baisu paleisti. Kairė 3. Po to dešinė 2. 120 dar. 120. Šikos, varyk. 120. Stop, šikanas. Iš dešinės. Dešinės. Gerai. Slysta, ne labai. Jo. Tramplinas dešinė, dešinė 2. 100. Laikyk vairą. 100. Dešinė 2. Dešinė 2. Tenkis vėžę važiuot. 70 kairė 2 vidum. Kairė 2 vidum, šeigos. 70 tramplinas eina, važiuot. 70 kairė 3 vidum. 70 kairė 3 vidum. Kairė 3 vidum. Kairė 3 vidum. 100. Kairė 1. Tramplinas dešinė 2 laikyt vidum. Dešinė 2 kartoju laikyt vidum. 50 kairė 1 vidum. Dešinė 1 vidum. 100 dešinė 3. 100 dešinė 3. 30, kairė 3, kairė 3, 50, kairė 2, 300, dešinė 2, 3, kairė 2, dešinė 2, 3, dešinė 2 į trejetą pereina, kairė 3, vidum ilgas, ilga trojkė, ilga, kairė 1, tramplinas, dešinė 2, važiuojam, 200 iki šikano iš kairės, 200, šikanas iš kairės. Gerai. Piešim, kairė 1, 100. 100, tramplinas dešinė, 50, dešinė 3. Tramplinas dešinė, 50, dešinė 3. Dar 50, dešinė 3. Atsargiai vidum užrašyta. 70, kairė 2, 50, dešinė 3 vidum. Dešinė 3 vidum, 100, šiegos. Išėgos, 100, kairė 2 plus, tramplinas, 50 tramplinas, kairė 3, dešinė 3, ilgas greitas, trojkė ilga greita, ilga, 30, kairė 1, tramplinas, dešinė 2, 70, kairė 2, tramplinas eina. Už jo 30, dešinė 2, 3. Dešinė 2, 3. Dešinė 2, 3. 2, 3 į kairę? Jo, 2, 3. 30, kairė 2, labai ilgas. Ilga eina, eina. Čia spaus. Eina. Krūmai, 100, dešinė 1 prie krūmo. Dešinė 1 prie krūmo. 50, tramplinas, dešinė 2 į kairį 3. Dešinė 2 į kairį 3, taip. Dešinė 2 į kairį 3. Ir stop, 30, dešinė 5. Dešinė 5. Stabdyk. Dešinė 5. Gerai. O, žiauriai gerai.
Tramplinas kairė šeši, iš išorės. Iš karto bus kairė šeši. Iš karto tik, iš išorės, į vidų. Į vidų, labai gerai. Kairė vienas, tramplinas dešinė vienas. Ir piešim kairė keturi, tas eurą, kur reikla bus, čia reikla, kairė. Saugok. Gerai. Dešinė trys į kelią vidum čia. Vidum. Dešinė vienas. Tramplinas dešinė du vidum. Ten dešinė du va vidum. Važiuojam. Šimtas. Tramplinas dešinė vienas. Dešinė vienas, vienetas važiuojam. Tramplinas, čia piešim dešinė du trys. Du trys į kairį trys keturis. Dešinė du trys į kairį trys keturis. Trys keturis sukasi. Po to ketvirtas suksis į vidų. Trejetas ketvirtas į vidų. Vidų. Dešinė du tramplinas. Piešim kairė trys. Kairė trys, tramplinas ir dešinė trys. Kairė trys, tramplinas ir dešinė trys. Piešim dešinė trys. Dešinė trys čia, piešim kairė trys. Čia va kairė trys. Piešim kairė du per trampliną. Duokia per trampliną, užsisuks reiškia. Ir dešinė du trys. Tramplinas, 50 žio, kairė du žio. Dešinė du į kairį trys atsargiai. Dešinė du į kairį trys atsargiai per trampliną. Va šitas atsargiai per trampliną. Gerai. Dešinė vienas. Tramplinas dešinė vienas va ten. Tramplinas dešinė kartoju, dešinė vienas. Šimtas. Tramplinas dešinė trys. Troikė. Šimtas. Dešinė trys ten. Ten va čia dešinė trys. Troikė. Gerai, dvojka eina. Kairė du ilgas eina visur dabar. Eina, dvojka, nebijok, eina. Eina, vėl kairė du eina. Tramplinas, finišas, kairė trys. Gerai, kairė trys, atsargiai. Gerai. Gerai, suvažiavo. Iš pradžių baisu buvo, o po to pabiniški. Stabčiai. Lės. Šimtas, dešinė du. 30 tramplinas kairė. Už trampliną 50 kairė du. 50 kartojų kairė du. 50 tramplinas dešinė trys. Gerai, šeigos. Dešinė trys, šimtas. Dešinė du ir kairė keturi atsargiai čia. Apačioje, ne? Jo, kairė keturi atsargiai. Šitą mašiną gulėjo. 70, kairė keturi laikyt. Laikyt. Dešinė keturi, sukasi vidum. Ir sukasi jinai, sukasi ketvirtas. Sukasi, gerai, kairė keturi sukasi. Ketvirtas, sukasi. Gerai. Dešinė du, tramplinas eina. Šimtas eina. Šimtas dešinė du eina ten toliau. Ir tramplinas. Kartoju, dešinė du eina ir tramplinas. Ir dar šimtas eina. Šimtas tramplinas sekantis ir kairė trys. Tramplinas ir kairė trys. Gerai, kairė trys. Trejetas, gerai. Šimtas dešinė trys. Vidum, laikyt. Dešinė trys, vidum. Vidum, laikyt. Troikė, vidum, laikyt. Tramplinas. 30, kairė trys už jo. Kairė trys už jo, 30. Dešinė du ir važiuojam iki šikano. 120 važiuok. 120. Šikanas į dešinės. Datėm. Gerai, pilnas stabdys, pilnas. Gerai. O, gerai, labai. Gerai. Leisk viską, leisk ir gazo. Jau. Tramplinas dešinė, dešinė du. Šimtas. Važiuojam. Šimtas dešinė du. Dešinė du čia. 70 toliau kairė du. Čia dešinė du. 70 kairė du vidum. Dvojka vidum. Išėgos vidum. Vidum, 70 tramplinas eina, už jo 70 kairė 3, dar 70 kairė 3. Išėgos, gerai, troikė, 100, kairė vienas tramplinas, dešinė du laikyt vidum, kairė vienas vidum, 100, dešinė 3, dar 100, dešinė 3, gerai, ramiau, kairė 3, gerai, kairė 3, išėgos, 50 kairė 2, 30, dešinė 2, 3, 2, 3, 30, kairė 3, toliau 2, 3, kairė 3, vidum, troikė vidum, ilga,
30 kairė vienas, atsukva yra, kairė vienas, tramplinas dešinė 2 ir važiuojam, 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 200, šikanas iš kairės, datėm, datėm, tėm, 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 dar, gerai, pilnas stabdys, gerai, vėžiai stabdyk, gerai, ramiau, ir gaza, kairė vienas, 100 tramplinas dešinė, už 50, dešinė 3, atsargiai vidum, dar 50, dešinė 3, dar 50, dešinė 3, dešinė 3, atsargiai vidum, 70, kairė 2, 50, dešinė 3 vidum, kairė 2, ten 50, dar dešinė 3 vidum, trojkė vidum, šigos, 100, šigos, 100, kairė 2, plus tramplinas, kairė 2, plus tramplinas, 50 tramplinas, kairė 3, gerai, šigos, dešinė 3, ilgas eina, kairė 1, 30 kairė 1, tramplinas dešinė 2 ten va, dešinė 2, 70, šigos, 70 kairė 2, tramplinas eina, už jo 300 dešinė 2, 3, dvojkė į trojkę perina, į trojkę, kairė 2 ilgas ir eina, čia eina visur, eina, viduriu, čia, 100, krūmai, dešinė 1, tramplinas dešinė 2 į kairį 3, dešinė 2 į kairį 3, gerai, dešinė 2, į kairį 3, ir stop, dešinė 5, stopdyk, gerai, vidu, gerai, oi, labai gerai, dabar saugom čia, gerai, atsimeni, kairiai 6 apsisukimas, iš išorės, tik tai ramiai, iš išorės, dar išorė traukia, kai manoma, gerai, labai gerai, neužklimpom, gerai, kairė 1, tramplinas, nes nusuk pustačiu, dešinė 1, ten 50, kairė 4 eurą, kairė 4 eurą, čia taupyk mašiną, gerai, taupyk, gerai, dešinė 3 į kelią, vidum, dešinė 1, važiuojam, tramplinas dešinė 2 vidum, važiuojam, 100 tramplinas dešinė, dešinė 1, važiuojam, tramplinas už 50, dešinė 2, 3, už tramplino 50, dešinė 2, 3, į kairį 3, 4, dešinė 2, 3, dar, kairį 3, 4, ketvirtas sukasi, ketvirtas pačia, vidum, 50, dešinė 2 tramplinas, už 50, kairė 3, dar 50, kairė 3, ir tramplinas dešinė 3, ramiau, dešinė 3, gerai, šiego, vėl 50, dešinė 3 čia, 50, kairė 3, kairė 2 per trampliną, dvojkė per trampliną, ir dešinė 2, 3, tramplinas, 50, kairė 2, 50, dešinė 2, į kairį 3 atsargiai, čia 2? Dešinė 2, į kairį 3 atsargiai, atsargiai, per trampliną, dešinė 1, 70 tramplinas dešinė, dešinė 1 bus už tramplino. Spaudžiam, ne? Jo, 100. Tramplinas dešinė 3. Tramplinas dešinė 3. Išėgos, 100. Dešinė 3. Ramiau, 300 kairė 2. Kairė 2 ilgas eina. Čia eina, vėl kairė 2 eina, nebijok. Spaudžiam. Vėl eina, 100 tramplinas. Tramplinas kairė 3 finišas. Važiuojam, kairė 3 bus. Gerai, viskas, to. Stabdyk. Nu va, visai tai. Visai gal ir geriau, negu prieš tai buvom. Nu ką, seniai, finišas? Finišas. Stabdyk. Oho,